žinome, kad tai apie italus. Jau matė turbūt jų žaidimą. Nematėm daug rungtynių. Daug matė žaidimą tėnuose. Jo, ir dabar šiandien visą rytą. Su Barnaniu dabar jau matėt, ar ne, irgi žaidžiasi. Ir, ir... Nu ką, nu, turim savo planus. Nu kaip skiriasi, aišku. Su Barnaniu jų žaidimas ir be ko gero irgi. Taip, taip, jisai tikrai sustiprino rinktinę. Aišku, jiems pavaras, kaip mes žiūrėjom, vat pirmo etapo važybos, sakysim, gal šiek tiek nepasisekė, sprendžiant pagal pasamų skaičių, bet žaidėjai tikrai, tikrai gerai. Agresyvus visi. Agresyvus visi, meta tritaškius. Aišku, dabar tik jiems buvo problematiška, vieną įmetą kėlis prameta, bet velnias čia žino. Kaip čia bus su mumi? Tai vat, mes būtent akcentuosim tos momentus, kur aišku, ką jis aiškino su Vermaliu, kad jisai nepadarė per tris rungtynes nei vieno asisto. Reiškia, jisai užbaiginėjo tą, kas pats gavęs kamuolį. Kuris čia? Kas, be... Barnanis? Reiškia, jis užbaiginėjo pats ir, nu, manau, tad dėmesį skirsim tiek pat, kiek dirbtų į Navickui. Ruošim savo, matomėm treniruotį, susidėliosim savo gynybas. Nu ir ką, liks tik įgyvendinti mūsų planą. O kol kas tas įgyvenimas sekasi neblogai. Aišku, jeigu komanda žaistų taip, kaip treneriai nori, tai rezultatas būtų 0-0. Bet dėja, ne visada viską įgyvenė, bet pakol kas mes patenkti komandos žaidimu ir to nustatyto plano laikymus. Lietuviai tradiciškai neapsigina nuo snaiperių kitų komandų. Ir, ir Lietuviai dabar tie patys vokiečiai antro pusėj irgi primėtė. Ar kažkaip specialiai nuo tų tritaškų ginsitės, ar tai yra, nu... Ne, tai esmė yra gal ne todėl, kad neapsiginam, gal ne taip akcentuojam, bet nes vis tiek. Tritaškai metimai lemia komandų rezultatą, varžybų rezultatą. Reiškia, mes daugiau akcentuojam tą gynybą, kokiu mes lygi šiol, kad kaip visą pasakau, kas pradžiaus tinka, lygi šiol nepralošėm lietuos. Vien todėl, kad mes daugiau ginamės ir dėsim šansą spimti, jeigu mes tą tritaškai lygius veikysim po visą aikštę. Aišku, tai yra logiška, tai yra taktikos problema, kokią taktiką naudoja. Aišku, gal tada pralošim atšokusius kamerus. Bet mes ant atskirų komandų, mes, pavyzdžiui, ruošimės, aišku, mes dabar matom, kaip italai žaidė, mes matėm italus Atėnuose, kurie mums būtų tritaškai sudraskę. Mes šitą patirtį visą žino, matom, ir, reiškia, bus nuorodos. Aišku, pagrindinis ginklas su tritaškai, visi ne. Pataiko ar nepataiko, kitas klausimas, bet šimtų ar metų, reiškia, kažką darysim prieš tai patiems. Tokių išryškytų centrų jie neturi. Čia bus matyti, aš nenoriu antro trenerio to, kaip antras treneris diskutuoja to klausimu, bet perėtas rungtynės, tą, ką mes padėjom žaisti, dvigubinti ir būtent sustiprinti polimo grandimu, nusprendėm taip, kad mums jie to pasitikė. Taip, todėl, kad mes žaidėm abiem broniais, kurie su Songaila ir kuriais atstatom ketvirtų, kurie yra, sakysim, agresyvesni polimai. Nesakau, kad jie to, kas nėra geras polimai, jisai visada surinks po savo 10 taškų, bet jisai jau surinka, sakysim, atsavodamas, damuždamas. O mums reikėjo būtent va to išplėsti, kad ir Novickį, kad jau žvargi, greičiau bėgti priemi. Tai mes su, ne, aš nežinau, kad jis to negalėtų padaryti, bet mes broliai jie gali ir mes tritaškį, ir gali dvitaškį mesti, ir įvairesni. Įvairesni. Tokia, ir vat, būtent tam žaidimui mes paskaitėm, kad jie mums bus reikalingi. Aš manau, mes laimėjom, reiškia, taktiką pasiteisimo. Bet tai nereiškia, kad rytoj jau to mes žaidėm. Kodėl? Pavyzdžiui, ir iš Morfonato mes jį galim drąsiai statyti. Morfonato nemeta tų tritaškų. Ir tokas yra puikus žaidėjas gynybai, puikus. Žino visus tos padėjimus, matosi, kad vienose klubose žaidė. Ir su Morfonato jis gali drąsiai tvarkytis ir čia vienas iš variantų. Kokį mes prieisim prieš patrūkimus, tai dabar dar viskas vyksta mūsų irgi. Ir galvoti, mes atėmėm trys treneriai ir viską nutėm. Mes gi po 2 valandas ten grūmėmės ir vykėmės iš savo idėją, kur prieinam tą bendrą rezultatą. Nes pasakė taip ir bus taip, kaip pasakė. Nes man, kai buvo didžiausia mūsų problema, tritaškų metimą.
Tai aš sakau, ramu, sakau, aš pats metikas, pats esu komandoj, mes nepataikom 30. Mes turim daryti patrinimuotą tą skidrų dėmesio metimą, vien todėl, kad aš žinau. Man bus gėda, kai sakys, Lietuva blogiausia, Lietuva metikų šalis blogiausia. Tai gerai, su 30. Mes pasitempėm. Jūs galite pasiekti mūsų statistiką iki šitų važybų. Mes daugiau 6 neįmestam. Ar iš 20, ar iš kiek 6 30. Dabar pirmaujam čempionatė. Mes kaip pakėlė, aišku, perdėsų tai 7 mes metam. Su 11 iš 21. Prašau, mes tą pakilom, nesakau, kad čia ta, to ar to nuobelas. Mes, reiškia, skiriam daugiau dėmesio būtent tam reikalų ir tas pasakymas. Taip, kad pas mumi trenerių tam irgi yra, žmogit, skirtumą. Svarbiausia, priimt vieną. Taip, kad aš negaliu pasakyti, ar jie to, kas žaisti, ar jie mes. Aš planuojam, mes planuojam visų žaidėjus sužaisti. Su visais, ir dargi mes planuojam, jeigu prie dėlų, va šitam etapė nuimti nuo kiekvieno mūsų, nuo Jasikevičiaus 10 minučių, nuo Šiškausko 10, nes dabar jie žaidžia po 30 minučių. Kadangi tai čia ir yra šitų gyvų problema. Startuot gali gerai, duosi žaisti po 30 minučių, bet kaip tu užbėgti rungtynį žaisti? Aš po tos 2 dienos. Nežaidė, mes žinom, mes juos stabdom. Jas, kad atvežas į tą, jisai žaistų ir ten 10 minučių. Bet mes stabdom, nes aš žinau, kur mes einam. Nes kai kuo artėja ir čia finalinės būtės, to daugiau reikia jėgų išviežuotis. O dabar, kad jie tiksta, kad mes juos iškeičiam ir neduodam pažaisti į galą. Suprantu, žaidė su čekais plus 25, aišku, nori tam vietos kablių būt mamėti, kad mes vėlėm. Bet ar to mums reikia? Plus, su čekais žaidė. Tos traumos, jeigu žaidžia, jeigu tas jų, sakysim, grepšinis nėra fiziškai stiprus, jis yra nešvarus. Jie kabinės, tai va tokius dalykus mes turim numatyti ir pagal situaciją juos pakeisti, kad išlaikyti sveikų žaidėjus. Aš galėsiu, nenugrūdu ant, sakysim, sėkmės ar nesėkmės, jeigu traumavosi žaidėjus. Mes kažkur, aišku, čia negalėjau 100% kontroliuoto proceso, bet kažkur gali, kur matant, galima sumažinti. Galima sumažinti, labai galima sumažinti. Yes.